O, žiūriu. Ką, gerai, mašinos normalios nematė. Galvoju, kad taip būtų. Ką? Kas dabar bus? Ant stogo lipsit? Galim, aišku. Dabar veidrodėlio lampų neliks, tai nieko baisaus, ne? Nu, kaip nieko baisaus, brangi mašina. Tai yra kaip sučiautas iškaitimas. RS. Čia RS 80. RS 0. Koks 0? A, jau nukryto? Va, prašau, visos. Prašau. Va, gal nerakinti, ne? Jonai, padarom tokių supozuotų porą nuotraukų prie tos mašinės. Tai palaukite, reikia apgalvojit.